Taip jau sutapo, kad šis mano apsilankymas Kanarų salose 4 kartas, 4 pagal dydį Lanzarotė saloje. Apsistojame salos sostinėje ir didžiausiame salos mieste Resife. Ar Resife negalite pasigirti lankytinų objektų gausa ar architektūros paminklais, kaip Barcelona, Roma ar kitos pasaulio sostinės. Bet saulės, vėjo plaukuose ir gero atostogų vaibo tikrai čia rasite, nutolusi tik 125 km nuo Afrikos krantų. Labai mažai didelių pastatų ir pakelės reklamų. Atrodytų, lyg dar neatrasta, šiek tiek laukinė sala. Nors tai tik iliuzija, kaip ir visas gyvenimas. Kanarų salas galima vadinti amžinojo pavasario salomis. Lankiausi vasario pradžioje. Dienomis termometro stulpelis pakildavo iki 20 laipsnių. Spėjau ir jūroje išsimaudyti, saulėje pasikaitinti. Nereikėjo stumdytis turistų miniose, kurių Kanarų salose sezono metu išties daug. Pagrindinės yra 7 Kanarų salos ir keletas negyvenamų, kurių krantus skalauja Atlanto vandenybė. Telemonas arba laivas vaiduoklis, tai krovininis laivas nuskendęs prie Lanzarotės krantų. 1981 m. spalio 6 Kanarų salas neaplenkė stipri audra. Dėl jo sukeltų padarinių Telemono įgulai teko prašyti skubios pagalbos, kur ir buvo atitemptas į dabar esančią vietą. Vėliau, laikui bėgant, laivas kilo į 2 dalis. Laivą, kuriam laikui buvo užėmę skvoteriai, bet dėl ne per geriausių gyvenimo sąlygų jį paliko. Esama planų, kad laivas bus pjaustytas ir atiduotas į metalo laužą. Norintiems išvysti Telemoną, patarčiau paskubėti. Timanfaya – nacionalinis parkas. Pavadinčiau pasivaikščiojimas virš pragaro duobės, nes vos keletos metrų gylyje temperatūra siekia 400–500 laipsnių. Dėl šios priežasties savarankiškai pėsčiomis ar mašina klaidžioti negalima. Įvažiuoti į parką eilėje laukiame apie 30 minučių. Bilietas kainavo 20 eurų, į kurį įeina ir pažintinė kelionė autobusu. Palikus mašiną parkavimo aikštelėje ir persėdus į autobusą riedėjau lavos keliais. 1730 metais prasidėjus ugnikalnių išsiveržimams, kurie truko net 6 metus iš eilės, buvo palaidotas ne vienas kaimas. Vieno iš jų atminimui ir buvo suteiktas Timanfaya vardas. Paskutinis išsiveržimas įvyko 1824 metais ir manau tikrai ne paskutinis.
Lanzarotė dar vadinama juoduoju deimantu, ugnies žeme ar mėnulio veidrodžiu žemėje. Negaliu pasakyti, pastarajam neteko lankytis, bet tiek daug kraterių vienoje vietoje dar nebuvau matęs. Čia pat turistams rengiami pasirodymai. Įmetus poros metrų gylį sausos žolės ir suskaičiavus iki 10, jis suliepsnoja. Į vamzdį įpylus pusę kibiro vandens, kuris per keletą minučių užverda ir iššauna kaip geizeriai matyti Islandijoje. Kai lankiausi Timanfaja nacionalinio parko restorane El Diablo, virtuvės šefas kvietė paragauti čia pat ant grotelių naudojant geoterminę energiją, kurios čia daug ir nemokama iš keptų chorizo dešrelių ir vištienos. Tai viena iš nedaugelio pasaulyje vietų, kur galima paragauti maisto gaminamo tokiu būdu. Lanzarotė, kaip ir visos kitos Kanarų salos, gali pasigirti vietomis, kur pagauti bangą vandens sporto gerbėjai keliauja iš viso pasaulio. Los Gervideros vieta, kur milžiniškos bangos atsitrenkusios į uolas virsta kunkuliuojančiu ir putojančiu džakuzi, į kurį įkristi aišku nesinorėtų. Atlanto didybę galima pajusti jau stovint ant kranto. Los Roferos yra apleistas karjeras su nuostabiomis uolų struktūromis. Pravažiuojant sustoti ir pasivaikščioti tikrai verta, nuotraukos gavosi įspūdingos. Plaukiant prieš srovę pasiektas tikslas daug saldesnis nei jį pasiekus plaukiant pasroviui. Kaip ir vasarą keliauti į kalnus, kur galima rasti sniego, o žiemą ten, kur vasara niekada nesibaigia. Taisyklės ne visiems. Lanzarotė.